Sveikiname visus šį nuostabų gegužės vakarą susirinkusius valstybinėme Vilniaus mažajame teatre jubiliejinio 60-ojo tarptautinio poezijos festivalio Poezijos pavasaris atidarymo vakare. Šį vakarą mums skambės Poezijos pavasario laureato eilės ir muzika, o įvesti garbė tenka mums, poetei Vitalijai Maksvytei ir poetui Eugenijai Ališankai. Prieš tariant visus sveikinimo žodžius, noriu pasakyti, kad Eugenijus minėjo, jog šiandien skambės jums, mėly klausytojai, Poezijos pavasario laureatų eilės. Bet ir mano kolega Eugenijus Ališanka yra Poezijos pavasario laureatas, apdovanotas 2012 metais. Jo eilė šiandien tiesa neskambės. Na, ir festivalio atidarymo renginiai šiandien vyksta ne tik čia, ne tik Vilniuje, ne tik Vilniaus mažajame teatre, bet visą šią dieną švenčia ir Kaunas, ir Klaipėda, ir Kaune valstybinio muzikinio teatro sodelyje, o Klaipėdoje Prano Domšaičio galerijoje taip pat šiandien atidarytas 60-asis jubiliejinis Poezijos pavasaris. Ir kiekvienoje iš šių vietų Poezijos pavasario dvasia skleidžiasi savo gaidomis, savo spalvomis. Na, o mums šiandien nuotaiką kurti Vilniuje padeda instrumentinė muzikos grupė Subtilus, kuri ką tik atliko savo kūrybos kūrinį, nuotaikingą tokį kūrinį, ekspresyvų Balkanai. Tad iš karto dėkojame atlikėjams Laurynui Vaitkui, Žygimantui Baltrūnui, Tautvydui Jurkšai ir Vytautui Švažui. Jau daugiau kaip pusę amžiaus vykstantis Poezijos pavasaris, bene įspūdingiausia galimybė per dvi savaites susipažinti su išsame šiuolaikinės lietuvių ir pasaulio poezijos panorama. Visoje Lietuvoje ir už jos ribų skaitymo poezija vyksta pokalbiai apie literatūrą, poezijos ir muzikos vakarai, dainuojamosios poezijos koncertai, literatūros pamokos, sakralinės poezijos valandos, poezijos spektakliai, ekskursijos ir parodos, susitikimai su poetais iš užsienio šalių. Visą festivalio programą rasite Lietuvos rašytojų sąjungos interneto svetainėje ir festivalio bei rašytojų klubo Facebook paskyroje. Taip pat primename, kad visus tuos, kurie negali atvykti gyvai į festivalio renginius ir juose dalyvauti, kviečiame stebėti bent dalį renginių rašytojų klubo Poezijos pavasario Facebook paskyroje. Ir taip pat primename, kad rašytojų klubas ir Lietuvos rašytojų sąjunga yra šio jau tiek dešimtmečių besitęsiančio tarptautinio poezijos festivalio rengėjai, na, o festivalio veiklas remia Lietuvos kultūros taryba, informacinis rėmėjas yra LRT+. Beje, visi festivalio renginiai yra nemokami. Šio vakaro metu scenoje jau matote nuotraukas iš ankstesniais metais vykusių Poezijos pavasario renginių. Už įamžintas akimirkas dėkojame Aliui Balbieriui, Zenonui Baltrušiui, Vladui Brazūnui, Mildai Kiaušaitai, Juozui Šalkauskui, Regimantui Tamošaičiui ir daugelį kitų poetų pasidalinusių savo archyvinę medžiagą. Tad dar kartą sveikiname visus susirinkusius čia gyvai Vilniuje, taip pat visus tuos, kurie susirinko Kaune, Klaipėdoje ir stebi mus prie televizijos ekranų su Poezijos pavasario 60-ojo jubiliejinio Poezijos pavasario atidarymu. Ir po tokio trumpo, bet išsamaus, sakyčiau, sveikinimo žodžio, norėtume pakviesti į sceną festivalio organizatorių atstovę, Lietuvos rašytojų sąjungos pirmininkę, taip pat rašytoją Birutę Jonuškaitę. Poezijos pavasario šventinį vakarą, atidarymo vakarą.
Sveikinu visus poeziją kuriančius, sveikinu ją skaitančius, jos pasiilgusius. Prieš maždaug 30 metų Sigitas Geda yra ištaręs, kad pavasaris jau nebe jaunas, o mes šiandien sakome, jis buvo, yra ir bus jaunas. Jis kasmet yra kitoks, jis kintantis, atgimstantis. Ir žinoma, ir šiais metais dar yra tokių jo dalyvių, kurie mena Justino Marcinkevičiaus suburtą pirmąjį poezijos pavasarį. Ir kurie su nuostaba kartais sako, kodėl ir kaip poezija tebe gyvuoja, tebe silaiko šių dienų pasaulyje. Yra ir tokių, kurie šiais metais dalyvaus pirmą kartą poezijos pavasaryje, kurie tik pradeda rašyti. Gal jie išgirdo Aido Marčėno raginimą, kad pasaulis baigės, todėl reikia rašyti eilėraščius. Kad ir kaip būtų, nesiskundžiame eilėraščių trūkumų. Mano rankose, kaip matote, šviežutėlis poezijos pavasario almanakas. Ir jį sudarė Viktoras Rudžianskas ir Tomas Vyšniauskas. Labai gražiai apipavidalino Deimantė Rybakovienė. Poetų eilėraščius redagavo Palmira Mikėnaitė ir Greta Ambrazaitė. Tad imkite ir įskaitykite, ir skaitydami apmąstykite. Labai labai visus kviečiu ne tik skaityti poezijos pavasario almanachą, bet ir ateiti į visus visus renginius visoje Lietuvoje. O juos sumanė ir organizavo nenuilstantį rašytojų klubo ir šio festivalio direktorė Janina Rutkauskinė. Paplokime ją! Mėlėjai, jūs turite unikalią progą per dvi ateinančias savaitės susipažinti su visa šiuolaikine ir ne tik lietuvių poezija. Jūs turite progą pasiklausyti muzikos, išgirsti aktorius, išgirsti skaitovus, dainininkus. Tad labai labai nuoširdžiai kviečiu, ateikite visoje Lietuvoje į renginius ir šiandien sakau, poezijos pavasaris prasideda. Kviečiame. Ačiū. Dėkojame Birutė Januškaitė. Norėčiau pasiginčyti su gerbiama pirmininkė. Jis sakė, kad džiaugiasi festivalio jaunystė. Aš sakyčiau, kad mes atvirkščiai turėtume džiaugtis festivalio branda. Tebūnie festivalis ir su raukšlėm, gal net ir su randais, bet jis yra patyręs vilkas. Beje, prieš 14 metų sušnekėjęs su Strugos festivalio organizatoriais. Beje, Strugos festivalis yra UNESCO festivalis. Ir jis yra tik tai vos porą metų vyresnis už mūsų festivalį. Dabar sveikinimo žodį kviečiame tarti Vilniaus miesto savivaldybės vicemerė Simona Bieliūnė. Labas vakaras visiems. Truputį nepatogiai jaučiuosi, kad nugarai gerbiamas dalykas. Bet pradėdama turbūt noriu pasakyti pirmiausia tai, kad Vilnius niekada nebūtų tapęs turbūt UNESCO literatūros miestų, jeigu neturėtumėm labai stiprios literatūros bendruomenės ar tikrai įvairaus labai turtingo literatūrinio gyvenimo savo mieste. Tai man atrodo, kad jeigu pažvelgtumėm į tą brandą, apie kurią jūs jau kalbėjote, ir būtent pavasarį su poezija, tai atrastumėm tikrai ne vieną istoriją, kai buvo būtent šito festivalio metu atrastas kūrybos džiaugsmas, įkvėpimas kurti, susipažinimas su tais, kurie kūrė ir noras dalyvauti literatūrą mylinčių ir kūrinčių žmonių bendruomeniai. Tai noriu tikrai sveikindama visus ir besidžiaugdama 60 kartą atidarant šitą festivalį pirmiausia padėkoti rašytojų klubui ir Lietuvos rašytojų sąjungai už tai, kad
nesustojat ir linkiu, kad niekada pavasarį su poezija ir nesibaigtų, kad šis renginys kaip labai gili tradicija iš tiesų gyvuotų ir neskaičiuotumėm gal metų ir nelygintume jau su žmogaus amžiumi, bet kad tai būtų visuomet ne tik Vilniaus, bet visos Lietuvos kultūrinio gyvenimo dalim. Na ir be ko turbūt negalėtų vykti tokie festivaliai, tai yra rašantis ir kuriantis žmonės, tai taip pat atidarydama šitą renginį noriu pasveikinti ir pasidžiaugti, kad taip kaip jau buvo pasakyta, kiekvienas pavasaris kitoks, kūriniai kitokie, kitokie renginiai ir susitikimai vyksta ir tas labai džiugina, nes jei nebūtų kuriančių, norinčių pristatyti, dalinti savo kūrybą žmonių, tai mes matyt taip pat negalėtumėm į tokį festivalį gausiai pakviesti per dvi savaitės dalyvauti įvairiais formatais žmonių ir labai labai džiaugiuosi, kad Vilniaus miestas taip pat vertina ir apdovanoja laureatus ir šių metų laureatų eilės jau teko pavartyti, paskaityti, be galo džiugina tai, kad kiekvieną kartą yra netikėta, vis kitaip ir aktualu šiandienai, aktualu ne tik literatūros bendruomeniai, bet mums visiems kaip visuomeniai. Na ir pabaigai, norisi iš tiesų pasidžiaugti, kad net penktadalis visų poezijos pavasario renginių vyksta Vilniuje. Tai taip pat kaip ir organizatoriai noriu pakviesti ir paraginti visus prisijungti, dėl to, kad renginiai vyks labai įvairiose erdvėse, labai skirtingi ir be galo džiugina, kad poeziją bus galima pačiupinėti, išgirsti, pajausti, išgyventi. Tai mėgaukitės tas dvi savaitės visi ir aš pažadu taip pat būti ta, kuri prisijungs ir sudalyvaus. Tai gražus visiems likusio renginio. Dėkojame Vilniaus miesto savivaldybės vicemerei už gražius žodžius. Taip pat primenu, kad tikrai premijų ir apdovanojimų poezijos pavasaris tikrai turi gausiai, tad sekite programą, kur ir kada kas bus premijuojamas ir taip pat kviečiu susipažinti su premijuoto autorių eilėmis. Na ir kalbant apie eilės, tai regis pats metas yra keliauti prie poezijos pavasario laureatų ir jų kūrybos. Juk dėl poezijos mes visi čia susirinkome, juk poezija yra tai, kas įkvėpė gyvybę šiam unikaliam festivaliui jau 60 metų. Pabėgti iš apsupties kvailų dienų. Šalia gatvį nupoliruoja speigas, užšalo laikrodį betikslis laikas ir kol žiūriu į jį akis įsmeigęs, jis netiksėdamas ištirpsta tarp dienų. Vadinasi, šiek tiek dar gyvenu. Knygoje Lapkričio atkritis taip rašė poetas Antanas A. Jonynas. Ir už šią knygą Lapkričio atkritis šiam poetui 2003 metais suteiktas poezijos pavasario laureato vardas. Tad šiandien pradedame nuo Antano A. Jonyno ir jo poezijos. Labas vakaras. Saugas. Diena tarytų magiškas kristalas, subliksi atminties briaunoms spalvotom, ir baltas staltės ir užklotas stalas vidurėje gražaus ir jaunas sodą, panirus į šviesą nelegą, šezlonga guli dievišką startę ir ignoruoja grėsmę prasigerti, gurkšnodama į žiedlapių taurelių ir budriai laukdama, ką dar įpilsi, ir sekdama kiekvienas malsų žvilgsnį žaismingai slepia savo dekolte. Dangus miškrėlaščio, grėsmingai niaukas, ir sušmėžavusios į šalį traukas, baltutės laukais, žaliame sode. Sanatorija 2. Pirmas. Tuo metu, kaip sykiau, sukau pro vartus, praktiškai jau ispaniškai. Knutas yra įsitikinęs, kad jis ligonis, praktiškai jau nepagydomas. O dar ir taip jau rylyjo, nenostabu, kad tai išbaidė pėsčiuosius. Antras. Tai, kad mūsų nieko žmonėm nebelaiko. Agnietė štai fotelį rūko su termometru po kaštonais. Šūkis mažučiai bėgojo, niekas nebeateina. Faktiškai niekas išskyrus inspektorių. Trečias. Knutas seniai nebevairuoja. Skaito techninę literatūrą ir geria baržonį. Vosto atlasinę pagalvėlę ir šaukia. Neaiškinkit man apie termoizoliaciją, o pats gudriai šypsosi. Tai truputį niekšiškai.
ketvirtas. Koridoriai ta niekados nesibaigia. Praktiškai baigęs, bet niekam taip neatrodo. Zaikučiai, zaikučiai, knyščia agnėti, kraipydama delinė veidrodėlį. Gerai, kad niekas šito nemato. Tik aš. Bet niekam to nepasakysiu. Gal nebent daktarui Albertui. Penktas. Čia buvo gera idėja įsidarbinti kiemsargį. Praktiškai nieko neveikia. Knutas apžiūrinėja durų spyruoklę, staiga kaip trenks perkūnas, na, ne iš giedro dangaus, bet vis tiek. Pasaulį tiek netikėtų dalykų. Viršum bažnyčios, kregždės žyčios, gatve ratukose mažyčios, ledės mergytė invalidė, turistai skers gatvi paklydę, ko imtis nežinos, ko stvertis, į ką žiūrėti, į ką dairytis, tai aš, albumą atsivertęs, jaučiuosi nelyg meteoritas, iš praeities ukų atskridęs, iš kažkokios praeities, kurios neatmenu išties. Ne pirmą kartą čia užkliūnų. Magūnų gatvė, vėmagūnų, vaikų, išduoptas grindinys, apgliaudėjusios pilkos balos, įkaitų saulė, grandinės kruopščiausiai, nosinaitė valos, nors purvas tyškai šalis, atmuždama žvaigždės ant sienų, ir virsta upės virtulys, rūkštim garuojančių baseinų, o aš per tiltą lyg paklydęs, grįžtu lyg namų, be atsidės. O ten, anot poeto, alkšės, merkšės, seni girtuokliais su beretėm ir taptukais, vieni praplykė, o kiti aptukė, kurį darius kartė išlapimas telkšo, ir raktas spinoje iš lėto sukant kažkas susmuka, palengvant laiptų. Kaip? Paklausė, apsiglaususi kaimynė, bet balsas grimsta smarvės vandenynė. Viršum bažnyčios, angelai ir varnos, dryžuotas prostitučių narvas, šalia kad jų praplaukia balta rūbė, aukštuomenės flamingė, rūmų fėja ir skaitmeninio turinio kūrėja, nebežinau, ar kam dar tebe rūpė. Grįžtu link namo, be apsidės. Užkamšyti langai, skudurais, degalinės moteliai, išsijungia šviesa, bedėja neilgam, minutėlį, vėjas neša lapus, prilipina prie degančio stogo, bet kol kas nieko blogo. Laukiu tavo skambučio ir puikiai žinau, kad tai veltui. Švyturys įžūliai prisimerkia vėluojančiam keltui. Kada nors jau žadėjai atvykti tą metą, kuriame kitados nesimatė. Mėtau kortas ir dvasę bandau išsikviesti. Taurį dega vašai, o iš užmiršto miesto baltas angelas, tarsi žibintas, nuskantas švyti. Tu tik stengiasi tai aprašyti. Dėkuojame, Antanės. Dabar norėčiau pakviesti prie mikrofono Kornelijų Platelį, 96 metų poezijos pavasario laureatą. Po tų metų dar pelnėsi ne vieną premiją, kur be abejo ir nacionalinę. Taip pat konkuruojančio festivalio Druskininkų rudens įkūrėja ir jo Spiritus Movens Kornelijus Platelis. Viskas gražinama kinrožiai. Ta kinrožiai aptarta sulipo kadaise, apsunko nuo vasaros svorio, nuvirto, nuo savo kopečių griuvo ir išbuvusio vaizdo, kuplų žiedai lietaus plakami prie žemės, nežinau, kokios bitės juos lanko, kūnus tiksliau be aprašo lygos istorijos. Laikas išlėto blūkinas scenų paveikslus ir tu lėki parteryje su kaltės jausmu. Žvalgytis, kas jie padėtų išpirkti arba paneigti, bet siūlomas priemonės apniktos abejonių amaro. Kinrožė, tau gražinu gesmes, už visų tų gėlių tu žydėjai provaizdžių, jūs te buvo tavo šešėliai, o ši nevykusi pjesė. Tai tik apgailėtinos mano vaizduotė šešėlis, nuvertęs kartu su tavim nuo kopečio į pažliugusią žemę rudenį. Lyriko šauksmas pasauliniai poezijos dienai, šiemetiniai parašiau. Ir greitai auga nagai ir plaukai kokiam numyreliui, ką jie nori to pasakyti, kad reikia dar tvirčiau į ką nors kabintis, ar priimti daugiau subtilių signalų, kurie tik užginčia buvusius įsivaizdavimus ir nieko neduoda mainais, o gal nuoširdžiau atsiduoti lyrikai.
Dažniau karpykis ir kirpkis, atsako Arata, higienos paisyk, tauriuosius vaizdinius aukštink, priduria polihimnija. Ką jūs norite tuo pasakyti? Sode paukštukai ulba savo prasmes, kaip man išsuokti savasias, kad jas kas nors atsilieptų. Šokoladinis triušis. Užėjau konditeriją, ten mano vaikystės draugė be kitko gamino tamsiaus šokolado triušius. Tokie fainuoliai, gražiai švarkeliais, suvalytėmis, visai išpošti, sakė jai kiek panašus į mane, tačiau nesuprantanti kuo, gal ta kvailoka mina, dar sakė, jų paklausa išauganti prieš Velykas. Porą nusipirkau, nors Velykos buvo toli dar artėjo vėlinės, valgyti jų mane patarė daktarė, tad pastačiau ant komodos abu it kokius penatus o gal totemus. Jūs gaminanti draugė buvo to pačio klano, tad negalėjo jų valgyti, kaip ir aš, nors aš, kaip suprantate, dvigubai. Reikės paklausti, kaip jie ten atsirado, jos konditerijoje, jos vaizduotės formelėje ir kodėl šokolado substancija jie apsireiškia tikrovėje. Ir jeigu jie atsakys, kas tu toks, kad klaustum tokių dalykų, atkirsiu, ar nebeprisimeni, ar negirdi, ką sakau, šokoladinis triušis. Muzikos automatas. Jau ir kompaktiniai diskai stumėme iš apyvokos, o su jais ir aš. O kaip iškilmingai stovėdavau baro kampe, koks buvau nepakeičiamas jaunuoliui arba merginai, kuri už monetą galėjo apreikšti save baro publikai. Mano grojaraštis buvo labai įvairus, viskas, ko žmonės klausosi. O dabar naktimis, stengdamasis užmygti, bandau pasileisti kokią tam tinkančią muziką, bet negaliu, tarsi būčiau išjungtas iš tinklo, ar diskai man jį apsinešė dulkėmis bei riebalais, arba iš viso pašalinti, tad vartausi pats vietoj jų, nerasdamas tikrojo vaizdo, kuris atitrauktų sąmonę nuo buvusio baro triukšmo, tačiau tik tyli naktis aplinkui, be jokių atramų, kol sapnas ją užneša savo nesąmonę. Ačiū. Literatūrologė Elžbieta Banytė yra rašiusi, kad knygoje, už kurią šis poetas, kurį netrukus pakviesime skaityti savo eilių, buvo paskeltas poezijos pavasario laureatu, toje knygoje yra ryškios dievoieškos ir santykios su transcendencija temos, egzistencinių momentų atsiverimas supakiant bei pajuntant žmogaus mirtingumą. Ir ne tik jos. 2018 metais išleistame eilėraščių rinkinyje ryškėjo globalios, globalaus skausmo, globalių krizių temos. Šio poeto jautrumo socialiniams temams itin išryškėjo Rusijos agresijos prieš Ukrainą akivaizdoje. Tad turbūt nieko nuostabaus į sceną kviečiame 2019 metų poezijos pavasario laureatą Marių Buroką, kuris šiam apdovanojimui buvo nominuotas už knygą Švaraus buvimo. Labas vakaras. Liepkalnis, pavasaris. Monotonija kraunasi lagaminus, dėlioja tvarkingai į ūkinį muilą panašias dienas. Tuoj bus šviesa, aistros ir rūpesčiai. Peizažą nudangsto į seniai gyventą svetainę. Kopi liepkalnį žvaliau, išnyri viršuje, susikaupę sprogimai. Nėra didesnės jėgos už tą, kurie atgniaužia pumpuro delną. Miestas tolumoje dar pusnogis. Pagalbusius per žiemą pastatų iltis košė drėgna vėja, beržai ir raudė, beveik girdi, kaip gaudžia juose sula. Išsišėka šuo čiaukšinas rais ėda pirmąją žolę. Jau baigta. Visa, kas grįž, tamsa, šaltis, mirtis. Grįž negreit. Taip, viskas kartosis, naivus optimiste. O kol kas, minutės pertraukėlė,
skardus paukščio švilpukas, sugniauštas pumpuro delnas. Ir nusileidęs matai, kaip amžinai žaliuojantį stadioną, gainioja kamuolį, du suplukę žaidėjai. Ulica Pelesos, taip pašietamai Pelesos gatvę vadindavo vietiniai rusakalbiai gyventojai. Siurbė viską aplinkui didžiulę kiaurymę, vyra į atraukiniai kaip degtukai iš delno, lupasi bėgiai nuo žemės, trata it užtrauktukas, skrieja cisternos, vagonai, karonai tiesiai į miglą ir stoja tyla. Kaip rusvoj nuotrauka iš 19 amžiaus, išblukus į laukymiai stovi vienišas stotis, kiek mačiau senų Vilniaus nuotraukų, pastatai jose visada vieniši, sutrikę, tarsi ką tik iš miško išnyręs pasiklydęs grybautojas ir stoja tyla. Rusva, riebi, gausiai mazutų laistyta žemė, tikrovės plėšiniai, pasienio pamieščio zona, lubasi Vilnius tarsi seniai apmušalai, žioja dvisių medinių traubų vidumi, žvaga sulandytais vyriais ir stoja tyla. Tada jau plytos, baltos ir aidžios it kaulai, betonas, skardas, stiklas, tuštuma už jo prastais dažais nutaškyta, linoleumas, rozetės, televizorius, radio taškas ir stoja tyla. Vaikas geležinkelio parke, laksto trepsi po gyvulinį vagoną, tranzitiniai rusų veidai, akistatoj su Ukrainos griuvėsiais, senukas su overaičių stiklainių, iškapos, porelė, ką tik susiveikusi dozė. Vėjas, tik vėjas tas pats. Ir stoja tyla. Naujininkų pabėgėlių stovykla. Tvieskia šviesom daugiaukštis pabėgėlių laivas. Mūsų tikrovės krantėje nesveikina niekas. Už surūdėjusių vartų vaikai azartiškai spardo kamuolį. Melancholiškai rūko vyrai balkonos. Tu, įgudęs bėgioti iš vieno saugaus urvelio į kitą, stebijos baukščiai, timteli šunį, vidzeni pro šalį žvilgančių kailių, pilnai skruostų maišeliais, nešinamo gerą ir blogą, kad tavo ir už savus niekam neduosi. Mėnulio veidės moteris, cerkvė, klevai, išnarintas erdvėlaikis, ruduo, žiema, vėl ruduo. Balsai už vartų netyla, jų tai mažiau, tai daugiau. Atoslūgis, potvinis, siaubas ir šaltis. Bijoti svetimo buvo įkalta į galvą. Tos vinies jau neištrauksi. Suleido šaknis, sužėlė tvorom ir spigliuota vėla. Lenkis, imk akmenį, lasdą laužk, būsi savas. Myliu mylius tuščiausių gražiausių laukų. Visi užminuoti, negyvos dvasios. Tik laksto iškės palviai fazanai, rašo jį iš rytų Ukrainos. O aš galvoju apie surrealistus, tapybos beprotybę, apie talentą ir mirtį. Galvoju apie ruslumų ir žalumą padumavusias pievas, šviežia šilusia žemė tvelkinti vėją. Galvoju apie tokias platumas, kokių čia nėra, apie neapriepamą ir draudžiamą ir pavojingą. Galvoju apie minas, nesulaikęs jų rankose, nežinau ar sunkios, nežinau kiek ir kokių ten užkasta. Žinau tik, mirtis juose bus gyva dar 50 metų. O galvoj, aplink tą mirtį pašėlus vilkalas ir skėlės gyvybė. Žali mirties laukai ir pievos. Žiūri tą būsimą vešlumą ir trokštų, kad šaknies ranka suspaustų geležį. Išsunktų iš jos mirtį kaip vandenį, noriu tuščio kemalo, neįvykusios ugnies, apvalančio keršto. Norėčiau, kad parašytum apie tai, kad išsaugotum eilėraštyje. Taip baigėsi žinutė. Na štai, parašiau. Tik nežinau, išsaugojau ar užminavau. Ačiū. Ačiū Mariui Rokui. Primenu, kad jūs matote scenoje akimirkas iš tų 60 prabėgusių poezijos pavasario metų. Na, o dabar vėl muzikinė pertrauka ir į sceną kviečiame instrumentinę grupę Subtilus ir jie atliks savo kūrybos kūrinį Skaila. Thank you.
dabar norėčiau pakviesti sceną Alį Balbierių. Jis yra gavęs premiją už knygą Equilibrium 2019 metais. Poetas, minimalistas, fotografas, keliautojas, kviečiame Alį. Antikiniai sapnai turėtų būti balti, kararus, marmuro skonio, baltesni už debesis. Antikiniai sapnai galbūt moteriškų formų, sušildantis daunus ir sielą, kalbantis pradžią ir pabaigą, o taip pat begalybę. Antikiniai sapnai turėtų būti baltesni nei marmuras su akmenėje, Mare Nostrum debesis, virš laiko ledą išalus finikiečių laivų. Tik aš niekad jų nesapnavau, tačiau tebeganau kvailio viltį Sizifo kalno papėdėje. Lietaus hegzametras. Lietaus hegzametras virš Vilniaus, o debesis laivai link Trojos, ruduo nutolo, o žiema ištirpus, pavasaris lyg paukštis vienakojis, nedrąsiai straksi pilką dangų, akies tinklainėje įspaučia lietus, beveik beprasmis laikas kranta išplitus upė aukštą bando liesti. Tačiau atšoka, strūma tyliai, prasmės nereikia, vandenį nei upiai. Ruduo nutolęs, o žiema ištirpus, lietaus laivai į Trojos pusę. Vėlyvo žiedlapio meditacija. Tai galbūt vėjas nuo Himalajų, truputis ilgesio, lingu žieduos Lietuvoj, žėlė šalės, birželės, o vėjas, galbūt, nuo Himalajų. Žiedlapis vėjai, nuo slyvos vėlyvas, liks Kristų, nuo stupos į tolį, negrabiai nupaišyta Budas akis. Ačiū. Na, o aš rengdamasi šiam renginį prisiminiau, kaip prieš porą mėnesių dalyvavau pokalbyje, kur buvo diskutuojama apie tai, kiek jautrus yra kūrėjai, kiek geba nuspėti, pajusti ateitį poetai ir rašytojai, kiek ta literatūrinio tokio pašaukimo gyslelė sutampa su pranašo arba pranašautojo talentu. Na, iš tikrųjų atsakymą mes neradome, bet prisiminiau šitą pokalbį skaitydama šias eilutes. Ateities negalėjo būti. Kiek jautė lūpos, kiek kando dantys, zvimbė kraujas. Plyšo kultūros paklodė tarp rytų ir vakarų. Šios eilutės yra iš eilėraščių ciklo Moteris ir Mėnulis, ir šį ciklą jūs galėtumėte rasti 2006 metais išleistoje knygoje Verstas. Na ir į sceną kviečiame poetą, 2007 metų poezijos pavasario laureatą ir filosofą, dar turiu pridurti, Vytautą Rubavičių. Tylių galbūt džiazinių improvizacijų. Tylos spengla, tuščias popieriaus lapas, speigiantis tyrai, perskelia mirksnio mestą šešėlis iš ateities ir baudžiasi pilkos senų kaliurėlės padangiai, alkanų skausmų. Gretos tankėja, smelkiasi vienos per kitą žaizdos. Neteistos ir neatleistos linguoja į visas amžinybės pusės. Kartotinis. Vakaras bložė į veidą, sliūkina butelio raudą, užupio nuodo nutvilkitas, spyksi palaikis žibintas,
apleisto rumelio ertmėjai skleidžias degtinrožės krūmas, nuorūkų įdagai ženklina geismo pritvinkusi kūną. Giljotinos palaima šešėliai grinta lyg kraujo puta, iš nakties juodumos išverkta, balsų stygoms užlūžus. Dirk, uostik, ragauk, leisk liežuvį gelmėn, kur atodusis gyslas sutrauko, liejantis kradžiai, kur siela grina, tarsi ką tik išspjautas dantis, suvirpa tamsos nušviesta ir užgesta kumščių paliekus. Čia viskas atleista, viskas pereita, suomenuota, išvirkščias dyrina mėno, Vilniai šiukšdant paraliais, kol į nagas auksinis aušros arterija perrėš, miego pelė pasišiauš, stiklo pabirs karoliukai, tiek jau tos laimės ir nevilties suvaitotos, skardinė sukas akis paryčiui pasitikt kito angelo. Valso žingsniu, tikiai tikiai, lika tik nugaišė šuo, sukas lietus vakarėjančiam skersgatvį, lietenėliam stikliniam, tik tap, tik utap, anei pėdsakų, anei jokios ateities. Graudžių apmąstymų plėmis, už šešėlių jau nieko nėra ir nebus, tad kodėl iš visos visatos tėvos ašaro vaiko negimusio girdis ir skaudė. Vaikystė seklytė, iš visos užmaršties, iš visos padangės mėlynės, iš viso gyvybės dygesio, žuvėdros įkirsta akimi, leidės pakrantę šiauždamas tylą, kumštį smėlio spausdamas kibį, kvykdamas žvynais bangelių, kol tolumoj, kur jau kadais atsiliko per laiko rainelį, ištripsti žėrinčias pėdas sumėtės, lyg paskutinis, nenutylėtas skenduolių atodus. Esaties raibulys, dvi, čia kur saulės aitra ir smėlio vaiska susilieja, spindinčios baltos, nelik porcelianinio deimanto, su tamsiais apvadėliais, iš netekto laiko dvi mažytės žuvėdos, ribuliuojančio pakraščio bando laikytis, dvi mažytės, kinų, princesės, dangui laiką primiršus, kilsteli apdaros parnelius, pasisuka pusračių, lyg bandydamos praeiti prisiminti, o įtem trepena, vėliai gracingai pasisuka likimo ritmų žingsnių. Dvi, mirksnio suvertus, galėtumėj duoti kokius 12-13 metų, vis kartuoja lyg burtą išmoktus kvepiančio laiko hieroglifus, užsimiršusius, išgesčio suimtus, nežinomos jūros pakrantėje rūbais baltais, pilko purpuro vadėliais, atsivėruso laiko kreplytėje man dovanotos princesės. Peizažo detalės dvi. Pirma, tolumoje stūksančio piršto šešėlis įspaudė į žemę rudą šunį, beveislį, kaip ir aplink išraidėjęs laikas. Stingus, kiek akims užmatyti, ir klausa išklusti, ir nevilčiai glosta sudėti. Musės muselės būriais traukė jo šonais, prie ateities išlaupytų akių, susizvimdamus, skrusdėsi nosį lindo gilin vis gilin, lyg pažinimo geismo būt vejamos, prasiveršti į kitą nebūtį. Antra, tamsos gyvatė lomoje jau susirangė, josios liežuvės žiūruoja giliai vandenį, gundo paukštį vėlyvą ar kokį, gaivalą silpnavalį užkimusią sąžinį, atsiduot ir sutik su keliančia nuodu prasme. Pro langą. Aukso dulkės virš Vilniaus stogų raudonų, aukso dulkė iširdė, motyvas graudus, vėjas beria lapus, sėja rudenis skambiai, ir lygašaro dievų virpa paukštis padangiai. Pro dienas, pro metus, nebebus, nebebus, graso pirštas rūstus, debesies ir lietus. Humanitarinių mokslų daktaras, kalbininkas Skirmantas Valentas, poetą, kurį netrukus pakviesiu į sceną, yra pavadinęs poetu atpažįstančiu veidrodyje kitas tautas. Kviečiu 15 metų poezijos pavasario laureatą Vladą Braziūną. Jis, kaip ir nemaža dalis poetų esančių čia, nemaža dalį savo talentų skiria būtent vertimams,
Ir šiandien turite progą pamatyti Vladą be fotoaparato. Aš jo kažkaip fotoaparato beveik neįsivaizduoju. Dulkės, grubėsio dulkės dangui ir ant žemės. Iš jų abiejų, iš dangaus ir žemės, tyro kažkokie varžtai, knėdės, grebėstai ir armatūros. 60, 60, 60. Tarp jūsų klupusi moteris, lyg užsikirtęs patefonas, kartoja savo planšetėm tą nepabaigiamą mantrą. 60, 60, 60. Tai, ką mūsų žemėje buvo rojus, kas mūsų žemėje yra pragaras. Girdžiu raumeningą, tai tuduotą vyrą, picerijų tinklo savininką, vadovaujantį dronininkų padaliniui. Kare, kiekviename kare, pirmoji žūsta tiesa, kažkas iš aukštai, gal man iš už nugaros. 60, 60, 60. Ko 60? Žuvusių ar sužeistų? Nekantrus vyro balsas iš moters planšetės. 60 000. Sakau, tos moters planšetėm prišokęs padėti. Ji matyt žurnalistė, kokiame pragare ko gero atsidūrusi pirmą kartą. 60, 60, 60. Užsikertu ir aš. Nubundu laikiname mūsų rolį. Laikinoji ir tiesoji. Užveršta gerklė. Jei Dievas, ką žmogui sukūrė 40 duplikatų, jei Dievas nemėgsta palikti galų, jei Dievas neprisipažįsta nužudęs, jei Dievas tavęs nesirinko, ar turėsi per amžius ant nugaros nešti savo naštą? Ar tavo Koranas dainuoti tau nebeleidžia? Iš Dievo avelių gyvenimo. Grįžtu iš kažkur, palaidojęs mamą. Užlipu į Fabijoniškių savo 10-ąjį aukštą, tėtis nėr, bus kur nors išsitrenkęs ir raktą dar išsivežęs, ar laidotuvės nebuvo. Lipu žemyn, žmonių pilna, bet spiečiasi dar žvilgčioje, gal užjaučiamai, gal priekaištingai. Prie namo jų dar tirščiau, kaip ir mašinų, bus suvažiavę ir mašinytė mano jiems kliūdo. Sėdžiu ant žolės, užvairuoju arčiau kaimyninio monolito, kur kažkas iš kaimynų šiaip vis lesina kuosių ir lyginių maičių, molinių karvelių bei kirų pulkus, dabar aukščio ne vieno. Mašinytę statau žemdai į netičkę, pilkšva ir melsva. Man iš kairės atvažiuoja kita, ilga ir tamsi jau mėlyna. Žiūriu, kad lyg be vairuotojų. Sustoja, taip, iš kairės, iš vairuotojo vietos išlipa tėtė, niekad nei nevairavęs, toks smulkutis kaip aš, vando su kuo sakro knygoje nupieštas. Vien plaukis, plaukai juodi, kad net mėlyni, viršugalis tik dešiniai baltai apklijuotas, lyg prie žaizdos mėlynio tamponą laikytų. Nejau žaizda ta pati, bet kai nuo mamos gavo kočylų, buvo užgyja. Jis yra ne visai panašus, visas pajuodas duoda man tokį lyg ir anais laikais, kai gyvas dar buvo madinga odinį diplomatą, lyg ir tokios pat formos lagaminėlį, kokį nešioja bankų priešikai ar branduolinių valstybių vadovai. Imu, padėsiu jį bagažinę, atidarau ten pulkas avelių. Stambių, nekirptų, smarkiai pasikudlojusių, žvelgiančių romiai ir gal žiaučiami, gal priekaištingai. Aš karštligiškai svarstau, ką dabar su jomis daryti, kur jas laikyčiau, kuo šerčiau, vis dėlto miestas, nei pririši, nei kur paleisi. O gal jos man bus tik pasivaidavusios? Vėl atidarau bagažinę, viena iš gilumos, visai nebeklėjai ir sako, jei pagirtysi mus, mes tavo avelės būsim. Na ir metas prie mikrofono pakviesti 2018 metų poezijos pavasario laureatą,
Knyga, už kurią jis buvo nominuotas šiam apdovanojimui, vadinosi, ir išleista 2017 metais, vadinosi Toli blizga. Kai skaičiau apie šią knygą recenzijas, atsimenu, buvo ir tokių linksmų klausimų, kad neaišku, kas blizga, kur blizga, kaip blizga. Tai manau, kad atsakymų šiandien nesulauksime, bet sulauksime eilėraščių, kuris su mumis šiandien pasidalins poetas Almis Grybauskas. Sveiki, piliečiai, visi balsami. Ir finibus potyvius kristinitatas. Tai popiežių laiškuose buvo vadinamas nesiniai pasikrikštėjus Lietuva. Epigrafas maža tauta su dideliu žodynu. Čia iš Mačernio. Kumbais, nerasdami savo pavidalo, kauruoti, kad būtų baugu ir neįprasta, kaip į mokslų žemaičiais, krebučiais, krepždendami kražiuose, kaip į ąžolą amalą salaviniam dangui ir šalvyto. Dar apkaltins kas, kad jie apkeisti kaltūno, kolektyvinti, multinti, bet tokio apie pusę šimtmečio, kad klastūnai ir padalos visokie politikai, tik liežuvi galando, o jie liko išgraužk, mūsų kandė. Kai garmėjo uvėrus, kito gerą nutvėrė į pragarmės, ar Amerikan verstis, vestis ir Harvardė prusinti, atžalas, katalikiškos vyros keveldros, šaižiai aižintis katedros veidrodis, dar atspindi, užmerk, atsimerk, raibuliuoja atavarais. Toksai mėlis ir gylis, kad nėr kur, ir už ką, ir dėl ko, ir per amžius amžingojo nemono. O brazdžionė, o niliūnai, o visi bent pažodelį prisidėję, negi šitai. Negi taip mūsų palaidos. Žmogiškoji. Akmens korėjimo virpulį, kai prasideda sprūdis linkui, kvarteto trečioji išgauto špylio nerviūroje, kai ažūro žerutis, keri Marijas gestančiam, rytose vitražo ir jau girdis, gal vėl kaverna vargonuose, šlamesys sparnų besileidžiančių, rausie abicelės kalendorius kavos tirščius, randi dar gaidų, kad pakeltų oran bazaltą. O norė, tau įliko gyvent, vos kelios remarkos, kelios galės aštrių dabartinių, ne tokių kaip andai, inkrustuotų, skeveldrų. Taip sustingsta ranka svėdus miesto laisvės oran, šlamesys kaip audros pagautų platanų bulvarus. Aš skaičiau tos lapus ir anuomet man buvo gerai, aš mačiau tas eilės ir tos kirčius, tai gravės įvarį ir sakau, tebūnie, kai nebus nei gerai, nei kerų, gal ir laiko nebus, vien kurių karšakys iš kerojus. Kartais grįžta karys ir gražina jis tvarka namuos. Dar dažniau nesugrįžta miestan, kur tai rėžėsi orą. Visom būrim, sparnais, akmeningais portalų veidais, raidėmis ir žiotim požeminim vargdienių plakų. Kiek herojų čionai, kiek kelionių čionai. Ir vis tiek kažko stinga, nors viskas jau buvo. Užrašyta, seniai suskaičiuota, pasverta ir pabraukta. Kas laikų pabaigoj dar norėtų užvesti naują sąskaitą? Štai korėja akmuo. Aš reikiu onore. Jis nuspaudžia kaverną variu, jis išeina ir publikai lenkis. Euridikės žingsniai. Neišvengiamos netektys kelionės galui artėjant.
ir ne ašarų, ne lygintilesnės Lietuvos, iš kurių nesugrįžta niekas varčia Orfėjų. Daugel gali daina, bet neapvelka sielas, rubu, po kuriuo naujai sulapautų kūnas, indai kraujo pilniai, kai zdami imtų gausti. Nuksta vaisius kartus ir nukristų į burną, sukramtysi nespėjęs suvokti savesnį pasaulio. O ir kuo pasipriešinti, kai laikas ir jėgos našta, sproksta dangos, prasivėlė jodos properšos, dar atsikelia vyras ir nusimeta metų naštą, nors jau žino, kad jis neįveiks moters. Kas, kad kartais prigaut pavyksta, tamsia lemti, persijaut pusdėvi, užkariauti kokią nors troją. Visos išmintys, visi laurais apvainikuoti talentai, prieš jų vartų vertės ir galios nustoja. O anapus, laukos asfalėlių bekraščiuose, neatvirtosios sielos klajoja, liūdni šešėliai, atlaikiai ar palūžai, tekmėjai srarioj ir beprasmiai, tik tai įskaityta bus nebilus teisėjų. Navis. Laivas vienas tėra, bet statytas ne metais, o šimtmečiais, kaip šventyklos nava prisipildžiusios jausmo gesmės, kaip jo būrė didžioji griaumėta mūsų liemenį išsvedžia ir perskrodžia bangą inkrustuotas viltinų smaigalys. Lekia katedra dangų parėmus pilioriais, kai plasnoja vargonai garsų darniame debesy, kai nutyla audra, bet išlieka gesmė ir kelionė, ir šviesa amžina, kuri tvieskia į veidus naktį. O veidai pakelti, jie jau tolimą krantą įžiūri, jie jau tiki ir tuo, ko žvilgsniu niekada nepalies, ko gal niekur nėra, tačiau koliai esama jūros, ton laivus vėsi ją įžūlus svaigulys. Ta slaptoji gale, kuri įpučia širdį trikampę, mažą būrę rusenančią kūno naktį, kuri pakelia katedrą tarsi išalkusią ranką, nusiskinti dangaus ar susmukti savęs netekti. Taip kaip amžių pradžioj, brėkšant rytui, taip ir jų pabaigoj, per marės, atskirtas nuo dangaus, pramanytas, plaukit jūrom būtina, o gyventi nebūtinai. Išduosiu, kad prieš renginį diskutavome, kaip teisingai, taisyklingai sukirčiuoti šios grupės pavadinimą ir dar tarėmės su pačiais atlikėjais ir jie sako, matotgi kirtis ant tė, virš į, ar ne, ir ženklas toks ir dabar kas būnus stebi, tai subtilus. Tai toks žaidimas ir žodis subtilus ir subtilus, lyg į nuorodą į lotynų kalbą, lyg tiesiog žaidimas. Ir man ta muzikantų žaismė, ta truputėlį tokia lyg ir ironija, lengvas juoko prieskonis iš karto primena Daivos Čepauskaitės poeziją, kuriai žaismingumas ir ironija yra na, tiesiog, mano galva, būtini, nežinau, ką šiandien Daiva skaitys. Bet tikrai su didžiuliu džiaugsmu kviečiu prie mikrofono 2005 metų poezijos pavasario laureatę Daivą Čepauskaitę, kuri šiam apdovanojimui buvo nominuota už knygą Nereikia, tikriausiai būtina. Perspėjame. Kai kurie vaizdai gali jūs sukrėsti, sako dailus diktorius televizorius ekrane. Nes be perspėjimo šis karas užklupsius nepasiruošusius. Jo našta gali būti jums per sunki. Sutrikdys jūsų miegą. Perspėjame, kad sprogimo banga gali sudrebinti jūsų sofą. Azovstalio rūdys apkartins jūsų rytinę kavą. Juodi lavonmaišiai užgriozdins ką tik išplautą svetainę.
virtuvės kampe ims dykti kapo kauburėlis. Iš vakaro jį išjungsi, o rytais vėl pupsos. Ir antras, ir trečias, vargiai, jie dauginasi. Kaip taip gali būti, juk tas karas anapus ekrano. Tai tik vaizdai, kurie gali sukrėsti. Gali tą vaizdą netgi prasukti. Tik reikia sukti greitai, kad nespėtum užuosti juodų dūmų daugiabučių krateriuose. Kad skeveldra nepramuštų TV ekrano. Kad iš pabūklo vamzdžio netriokstaltų tavo pusėn. Neišneštų į orą visų tavo planų. Nesukrėstų. Jiegi perspėjo. Ir nors suki labai greitai, per tą laiką ten spėjo pataikyti į mokyklą. Pavargę moksleiviai, mintyse prasuka mus visus, anapus ekranų, susirūpinusius ir bejėgius. Mus visus patogiuose sofose į ilgą reklaminę pauzę. Pokalbiai. Šiandien kieme žaidėme parduotuvę. Olena iš Ukrainos pardavinėjo žoles. Vieną nusipirkau. Nuo kojų su žalelinimu, sakė. Žinai, mama, jie vos moka lietuviškai, bet aš supratau, ką jį norėjau pasakyti. Nuo kojų su žalojimu. Dar mokiau ją atsimerkti po vandeniu mūsų kūdroje. Ten vanduo drumstas kaip žirnių sriuba. O jis sakė, kaip po sprogimo. Tylu ir nieko nesimato. Paskui vėl žaidėm vaistinę. Aš nusipirkau kažką nuo žemės drebėjimo ir kažką širdies ramybei. Gal jį supainiojo mamą, ar jo žolės neveikia, nes mano širdis dreba. Mano kojų žaliuoja, žaliuoja, o aplink kaip po vandenį. Tylu ir nieko nesimato. Miegok, sūnau. Jau miegok. Nuotrauka. Didžiulis neiščios moters pilvas sugriauto kiemo vidury. Bejėgis, išsigandęs, pasimetęs, blaškosi po griuvėsius ir pamestas kamuolys. Kliuvinėjo už skeveldrų, krūpčiojo nuo sprogimų. 9 mėnesius nešiotas pasaulis susigūžė ir laukė. Jau laikas ginti. Balta bamba lyg radaras nukryptis į tolį. Dar palauk. Dar bombarduoja. Didelis apvalus pilvas, lyg banginis, dreifuoja tarp nuolaužų. Bejėgi gyvybės sala, beprotybės vandenyne. 2009 metais poezijos pavasario laureatų už knygą Laužiu antspaudą gavo Rimvydas Stankevičius. Literatūrologė Viktorija Šeina, rašydama apie šią knygą, apibendrina taip. Jei reikėtų vienu žodžiu apibūdinti šios poezijos sukeltą akustinį įspūdį, pavadinčiau tai išnarėjimu. Labai bejoju, ar galima Rimvydo kūrybą apibūdinti vienu žodžiu ar net vienu sakiniu. Aš ekspromtu, pavyzdžiui, pasiūlyčiau tokį variantą, tai braukimas mišiniai per gyvenimo stiklą ar braukimas mišiniai per gyvenimo žvėrės kailį. Jūs turite progą susidaryti kiekvieną savo asmeninį įspūdį. Tai Rimvydas Stankevičius. Labas vakaras. Inkliuzas. Jis sako, išeik į kiemą, kol švilpia pūgų karietos, kol laikrodžiai rodo žiemą, kol džiaugsmas neranda vietos. O ko taip liūdnai šypsaisi? Todėl, kad pro šalį snigo, kad viskas nelyg kadaise, jau kartą skaitytoj knygoj, kartojamas šitas gruodis, prabėgęs jau šitas laikas, pasvirus dėl čia virš sodo, šią tamsą jau kartą raikė. Nors viskas atrodo tikra, bičiuliai, namai, vaikystė, išalęs į lango stiklą, dangus įpusėjęs švisti, deja jau žinau, kuo baigės. Mačiau, kaip šį sodą kirto, kaip tirpo mėnuliai snaigės, kaip miestų miestelis virto. Namai jau ir tie išėję, dangus jau ir tas nelaukia. Lik vilkas
risnoja vėjas po baltą ir tuščią lauką. Raminkis, nėra kur grįžti, o tai, ką regi, tik sniegas, inkliuzas naivios vaikystės. Bet visgi gerai, kad lieka, kas iškirsta sodą saugo, kur glaudžias vaikystės žiemos ir skambina miręs draugas ir sako, išeik į kiemą. Po. Kiekvieną naktį rašau, kiekvieną rytą viską ištrinu, lyg tas prakeiktųjų laivas iš Haufo pasakos, kas ryt po pasiutuso plaukimo, po pasiutuso vėjo sprogdinančio bures, vėl ir vėl aptinku save toje pačioje vietoje, bežiūrinti į padėrusių savo akių atspindį, atmuštą lakuotame stalo paviršiuje. Ak, įstrigau, įstrigau ties tėčio karstu, kiekvieną naktį išsikasu, kiekvieną rytą vėl palaidoju. O juk reikėtų verčiau prisiminti gyvą, kaip valgėm kartu ant samanų pasitiesę laikraštį, juokėmės šauniai pliaukšėdami savo per šlaunis ir žandus, muždami uodus, siurbenčius bendrą mūsų kraują. Prisiminti jį niršusi, kad nepavyko išmokyti manęs šienauti, dedant į visus kairiarankius į šuns dienas, esą kas jie per žmonės, jei net įprasti dalgiai jiems netinkantys. Arba kaip ligi dugno mynė pedalą, nenumesdamas greičio net posūkiuose, iš miško gabendamas mane į ligoninę, suleisti priešnodžio nuo marguolės įkandimo. Neįtikėtina, kad visa tai iš tos pačios, vis dar besitęsiančios istorijos. Negi anuome tikrai dar būta tokių neįkyrių uodų, patogių dalgių, tokių nenuodingų gyvačių nuodų, nuosekliai čiurlenančio laiko, žiemų kupinų, sklidinų vasarų. Rašau perskilęs dangus, ištrinu. Rašau savo uodegą gaudantį sąmonę, ištrinu. Rašau tarpusavyje nesikalbantys smegenų pusrutuliai, ištrinu. Vaikštau pirmyn atgal, žodinės išraiškos neturinčią, negrįžtamumą ženklinančią ribą, nelyg tarp dangoraižių ištiestų lynų. Visai kaip reklamuose, iki ir po, iki ir po, iki ir po, čia pasaulis, o čia pasaulis nustojęs kviesti. Čia pasaulis, o čia pasaulis numetęs svorio. Čia pasaulis, o čia pasaulis numetęs prasmės. Valsas vienam. Veiksmo vieta – pūga, veiksmo data – kadaise, laimingos pradžios pabaiga, žibintai siuguojami valso, bliksi girlandos languos, klega balsai karnavalo, puolu glebin pūgos, pabėgęs nuo vaišių stalo. Nieko negaila, ne, kvepia naktis mandarinais, kur apsistot sapne, kieno nė pūga nežino, balto ant balto piešiu, pėtsakus sniegas ryja, laikas nėra šešių, skauda, bet regis gyja, saliutais ištiškia veidai, sudužę žaislai eglutės, jei snigt, tai jau snigt juodai, išsnigt ir visai nebūti, ir švaisto žibintai per niek, pusnynus šokdinančius šviesą, ir staugiu pūgoj, mylėk, ir staugia pūga, mylėsiu.
fleita lygiai greti viešpaties balsui, nužydėjusiai vyšniai, lygiai greti tavo kvėpavimui, kuriame kažkada buvo įmerktos gėlės. Šiuos žodžius užrašė poetas Julius Keleras ir šie žodžiai, šios eilutės tapo nebeatsiejama knygos virtuvėlė pilna Ukmergės dalimi. Na, o ši knyga ir šios eilutės ir šie žodžiai ir poeto Juliaus Kelero vardas bei pavardė tapo nebeatsiejama ir tarptautinio poezijos festivalio Poezijos pavasaris dalimi, nes už šią knygą poetas pernai, tai yra 2023 metais, buvo nominuotas Poezijos pavasario premijai ir, žinoma, ją gavo. Tad paskutinis šio vakaro poetas, skaitovas, prie mikrofono, sutikite Julių Kelerą. Labas vakaras. Manęs nėra šiame pasaulyje. Aš kitų. Jau klipelį patvoras ir gulas saujim pavirtę sėklomis. Ir jau kitoks miškapinių dangus manęs nėra. Ir niekada nebus. Daiktai nesugeba atidaryti pasaulio. Pašoka žeistos įlankos raudis ir pamažu vanduo parodonuoja. Kol įrašytas geria vaiko kraują, tesu tik šnabždesys, dėjonė, aimana. Sakau, manęs nėra. Kovų lizdai iškaipėdėmui, stogai, pusiau šnabžda, prabylantis nokturnas, mane išsiveda. Ir tavo paširdžios vėl pavojingai praskrenda mėnulis. Snaigių šriftas smulkus, bet vis tiek tavęs nepažįstu, nes apyšaltis vėjas sustingdo šalpusnių lapus ir šarvuota širdis neprisimena karščio, tik blykšta. Kur prisiliečia tavo lūpos, lieka jūra. Tiksliau druska nukritusi ant smėlio, koks banalus ir amžinas motyvas, o visgi nesitrauksim, kol pavirsime į nieką. Tos ilgesingos kregždės, jachtų raidės, išmėtytos po giedrą vandenyną, o šviesuma, o tingios parkus raidės, kaip mūdų, nieko jos nežino. Atviruko pešėja. Tie trys takai po langų, plytgalių krūva, palėgęs gluosnį šviesi prie sveiko, ir tavo atminty iškyla citata, pati žinai kokia ir dar žinai, čia trūksta vaiko, jis miega gretimam bute, tačiau jeigu dabar prašmėkščiotų, tais trim takais su raudonais balionais, ar kas iš tikro pasikeistų, tiesiog kitaip užbaigtum atviruką gal tada, ir leistumės ieškoti miego, kaip dar vieno neprakasto, nepatirto vaisiaus. Grįžimas namo. Ir angelas praeis, jo supintais plaukais lašės lietus, ir už mus kažkas pasimels, ir bus vėl kitas ruduo, ir kitais uginojų šlaitais karvės be garso ateis, tie tušti kibirai iškilmingai lietai, taps pilnais ir aukštyn medžiai plaukais, boružės eis. Tik aušros neišleis ežero iščios rytuos, ir kitaip, kitaip jau dainuos paskubom, sulaidoti miestai, bažnyčių varpos kregždės lizdus susisuks. Tu užstop tamsa man, ir kiti angelai suvinios tos kraujuotas būrės. Iš septynias paras nežinosiu, ar gyvas esu, tu sakyk, tau turiu būti aš kaip druska, kaip pastoliai, kaip draugo ranka neišdavusi niekad, ir jarubės dangų užstos, ir tyloj pražydės gedulingai jazmino šaka, ir už tą mudviem lemta palikti kitais, nepažįstamais, nesvetimais. Prisimink, kaip tos boružės eis, kaip melžėjai užrotais plaukais, jos žoliai nusileis, kaip ties miestų vardais ilgainiui. Pilnatis pasikeis, o su jais, ties pranykstančių kūnų ženklais, ties kadaise godotais sapnais, neturtingų savaičių sapnų, tamsoj, uždegtais žiburiais, mes girdėsime miestų ribas gelmėse susiliečiančias
savo giržiais anariais, ir mediniai tamsoj mėnesieną su laikrodžiu žais, ir turbūt pasikeis mėguistų rodiklių kryptis, o mes tą monetą netikėtai prisnūdusią vėlę sužeis. Tik mes to nematysim. Ir ateinčių valčių garsais, kiek užtrukusiais prietemui, grįšim namo. Ir senoviškos lovos atleisim su nuodėmės, šulinio kibiras kildamas rankų nežiais, ir turbūt įsileis mūsų pėdas meldynai ir kopus. Ir kuomet, nežinau. Bet tikrai čia praeis šitas džiaugsmo ir atilsio angelas, lyjantis savo plaukais. Ir tuomet pastoralių ganyklomis karvės iš lėto paleis ilgesingąją gaidą ir irklas vandens neapeis. Deklamuosiu tau rudenį, nuspiestą pirštinę baltą, vaiko tyliasias akis nugręžtas nuo horizonto, viskas akimo įtampa kaip aišku, tyra, bet laikina, lieka tik išrudyjusią naktį iškelti virš geltonienčio lauko. Ežerą gaubė migla sukurta iš vidurnakčio būrės, perbraukia plaukus dvi rankos ir tolsta, lietai manyje. Taip atvykstu į tuščią peroną, nelydimas taip ir išvyksiu, jei vėlinių vėjas manęs mirtinai nepalies. Grįžti atgal neprasminga, neleista, neverta. Bendras ambriškų vynas rūpjūčio salų turbūt nepakeis. Vien tik struvens į įskilusią lapkričio taurę, kaip žaibo pakintas, lies lietus ir dulėja sušlapę kapai. Ne, tik ne šiandien, žvaigždynės skalaujami žvakių skaidrėje, plečias kažkas taitum ir dvėje manyje. Ar tau pažįstamas jausmas, kai šiurpų vidurnaktį? Esame tarsi kartu ir mus krečia vienoda tamsa. Na ir dabar pabaigai patį paskutinį eilėraštį, bet labai ilgą. Sapnavau keistą sapną, kad numiręs įlipau į obelį ir purčiau, kol žemė nukrito širdis. Ačiū. 23 metų poezijos pavasario laureatui Juliui Kellerui ir visiems šiandien skaičiusiems poezijos pavasario laureatams. Na ir paskutinį kartą į sceną kviečiame grupę Subtilus ir šį kartą labai noriu pristatyti atlikėjus. Laurynas Vaitkus, tenorinė Virginija Rudzevičius, Žygimantas Baltrūnas, akordeonas ir klavišiniai, Užgidas Juša, akordeonas, kitaras, tikiuosi, teisingai ištariu, ir Vytautas Švažas, mušamieji ir partizanai. Tai ir šio mūsų atidarymo vakaro pabaigai išgirsime šios grupės sukurtą kūrinį Saulelė. Thank you.
atidarymo vakarą ir iš tikrųjų atidarymo vakaras baigėsi, bet tarptautinis poezijos festivalis Poezijos pavasaris tik prasideda. Tad kviečiame visus net į 136 renginius, kurie gegužės 12-26 dienomis vyks visoje Lietuvoje, ir ne tik Lietuvoje, ir Lenkijoje, ir Šveicarijoje. Ir virtualūs tiltai sujungs mūsų Daniją, Jungtinę Karalystę, Meksiką, Vokietiją. Tai iš tikrųjų toks už Lietuvos ribų išeinantis poezijos festivalis. Na ir primename, kad galimybė džiaugtis festivalio renginiais mums suteikta Lietuvos kultūros tarybos. Ir taip pat dėkojame informaciniam rėmėjui LRT Plus. Na ir pridursiu, kad poezijos festivalis yra ne tik poezijos skaitymai. Tai yra ir šventė, viena svarbiausių gyvenimo dalių. Tai yra ir gyvenimas, tai yra ir istorija, kurią mes rašome čia ir dabar. Rašome žodžiais, rašome muziką, rašome klausydamiesi, rašo poetai, rašo muzikantai, rašo skaitytojai ir klausytojai. Taigi kviečiame jūs visus ir toliau dalyvauti festivalyje, gyventi, švęsti ir rašyti istoriją. Ačiū visiems.